Audriukas. Labas, Zvikutė, sveiki. Sveiki visi, tikimės nesargat, jaučiatės gerai. Ir niekam iš jūsų nenutiko tai, kas nutiko man, kai aš nuvažiavau į tolimą šalį, į koncertą. Ir koncertas nevyko, nes vienas iš grupės narių susirgo. Bet nieko, bet užtat prisigėrėm. Gerai, Zvikė. Ne, aš negeriu, aš jokauju. Ai. Matau, tokia pradžia. Reiškia, bus kažkas labai blogo. Žinai, aš turiu seną meilę mūsų kultūros paveldo visiems saugotojams. O, ir aš taip pat, jau. Jie, ir bet jie eilinį kartą išlindo. Šį kartą dėl to seno stalininio Vilniaus oro uosto pastato. Žinai, jeigu palikti ramybėje, tiesiog kaip jau, nu, jau amžinasilis į žalio tilto balvonus ir Cvirką, tai... Buvo dar trys pastatai Vilniuje, kurie man ypatingai yra šlykštus. Tai tiesa, dabar jau irgi jau nugriautas šitas siaubekas ant Tauro kalno, kur buvo profsąjungų kultūros rūmai, tai. Kurie buvo, atsiprašant, kaip šoksiai išmatų tortas per vidurį Vilniaus. Ir du Vilniaus vartai į pasaulį, tai Vilniaus oro uostas ir Vilniaus geležinkelio stotis. Abu stalininiai, abu statyti iškart po karo, abu statyti pagal tipinius sovietinius to meto projektus, neturintis absoliučiai jokios nei istorinės, nei kultūrinės, nei architektūrinės vertės. Absoliučiai. Tokių, tu nuvažiuok į bet kur, Baltarusiją, Rusiją, Ukrainą, tu visur, kur ten karas praėjo ir kažkas buvo sugriauta, tu visur rasi. Kaip hruščiovkės. Būtent, tai yra, tai yra stalininės hruščiovkės. Administracinio pobūdžio. Nu taip, nu tiesa, dar galima prisiminti tą kinoteatrą, kur yra toks irgi siaubingas Žalgirio ir Kalvarkių sankryžoje. Ten teatras kažkoks įsikūręs dabar. Ką kartai New York'as vadina, ten kartais vyksta renginiai. Žinau, apie ką aš nekai, nuvandalizuotas grafiti. Ir... Irgi toks pats siaubingas, suprant, tipinis stalininės architektūros, žinai, kinoteatras. Bet, žinai, ir pagaliau supranti, jau susiekimo ministerija, kadangi bėjo tie dvi pabaisos, tai yra oro uostas ir geležinkelio stotis yra susiekimo ministerijos žinioje, pagaliau pradėjo apie tai kalbėti. Tiesą sakant, dar ministras Masiulis, Rokas Masiulis, buvo sakęs, kad reikia naujo terminalo Vilniaus oro uosto, tada jį beje irgi sėkmingai užsipuolė visi šitie nacijai, paveldosauginiai, pradėjo rėkti, kaip jisai drįsta, kaip jisai gali. Čia vat, buvo, jeigu tiksliai, na, irgi tas pas Algimantas Degutės kultūros paveldo departamento, tuomet laikinasis vadovas, tada pareiškė, tai yra vertybė, yra šitie registra, ir kultūros paveldo departamentas ir ministras sprendžia, ar bus vertybė, ar nebus. Jei politikai nori daryti spaudimą, tai yra spaudimas. Tiesąkant, politikų darbas yra daryti spaudimą įvairiausiom jiem pavaldžioms biurokratinėms institucijoms. Absoliučiai taip. Ir jei jis yra vertingas, jis turi būti saugomas ne pagal politikų norus, sakė Degutis. Užsienė toks atvejis būtų vadinamas politinė korupcija. Šiaip politinė korupcija, tai jį toksai negriaunamas yra. Mati galas. Va, čia buvo dar prie ankstesnio ministro. Dabartinis ministras irgi tą patį pasakė, kad jau netgi pralūsgi parengė. Nu ir ką, ir vėl išlenda šitie patys. Valstybinė kultūros paveldo komisija pareiškė, kad negali būti kalbama apie Vilniaus oro uosto pastato griovimą. Ir jie išplatino net viešą pareiškimą tą progą. Kadangi tai jau žurnalistam užteko protų jų nebekalbinti, kadangi viskas buvo taip aišku ir visi svarstė, koks turėtų būti naujasis terminalas, iš tėvų tai išlindo pavarė. Penktadienį. Viešojoje erdvėje netilant diskusijoms, kad Vilniaus oro uosto pastatas turi būti nugriautas ir statomas naujas, Valstybinė kultūros paveldo komisija pabrėžia, kad kultūros vertybių registre esančios vertybės negali būti diskusijų dėl galimo griovimo objektas, o pastatas turi būti saugomas kaip ir bet kuri kita šiame sąraše esanti kultūros vertybė. Žiūrėk, jie mums nori uždrausti net diskutuoti. Čia iš vis, žinai, žinai, net sovietmečių taip naglai nebūdavo šnekama, kad jūs neturite teisės svarstyti, ar galima kažkokio tai balvoną griauti ar negriauti. Uždrausti diskutuoti. Šakės.
Bet kokia vieša komunikacija diskredituoja paveldosaugos ir pačios valstybės veiklą, pažymė valstybinė kultūros paveldo komisija. Jie patys save diskreditavosi. Tai būtent, iš vis, žinai, turint galvoj, kaip ilgai ir nuosekliai jie priešinasi bet kokiai architektūriniai desovietizacijai, ir netgi, šiuo atveju netgi destalinizacijai, reikėtų pasakyti. Jo, jo, jo. Tai visą tą komisiją reikia šiaip jau seniai išvaikyti velniop. Kaip ir kalbos dalykus. Nu, ir, žinai, bet algi, supranti, čia iš vis jų logika yra, kad jeigu kartą kažkas įrašyta buvo, tai viskas, anamžiai apžinųjų. Atsiprašau, kas įrašė, Vilniaus oro uosto pastatas buvo įtrauktas į tą kultūros paveldo registrą 93 metais. Aš pasiliai pasitikrinau, taip akurat Naglis Puteikis, kuris šiaip jau yra vienas didžiausią žalą Vilniui padariusių veikėjų, kuo labai didžiausia savo laiku. Aš atsimenu, kažkur tai būtent tuo metu dar kultūros paveldo departamentas buvo įsikūręs ten, kur dabar Užsienio reikalų ministerijos naujasis pastatas. Aš ten atėjau interviu Puteikio imti. Jis mane privedė prie tos stiklinės sienos, per kurią puikiai buvo vaizdas į Šnipiškių lūšnyną. Ištiesi rankvą, sakė, va. Įrašiau, įtraukiau, kad bus išsaugota, kad čia išliktų. Sakau, aš tai pasimečiau, sakau, Nagli, bet jūs, žinai, kokios gyvenimo sąlygos baisios. Nu ir ką, žinai, kad, sakau, tai o kaip žmonės? O žmonėm valstybė duos naujus būtus iškelnindama iš tenai. Žiūrėjus, 90, tai buvo treti arba ketvirti metai. Dar karšto vandens Vilniuje dažnai nebūdavo. Ne tame esmė, bet jau vis tiek buvo aišku, kad jokių valstybės dalinimo būtų nebebus. Viskas, komunizmas baigėsi. Taip. O jisai visiškai rimtai galvojo, kad va, supranti, žmonės iš ten iškeldinti valstybės pastatytus naujus namus, o ten įrengti kažkokį tai vos nerezervatą, supranti, su medinėm bakūžėm, lauko tualetais, kolonkėm ir ko tik tai nori. Ir vat, ir jisai buvo toksai trenktas, sakykim, taip mandagiai. Vat, ir jisai padarė, jisai ir šitą įtraukė. Bet vėl, tai ta, ką vienas departamento direktorius įrašė, tas direktorius gali išbraukti, nu logiška. Šitie ne. Aš tik kodėl, jie bjaurybės puikiai supranta, kad jeigu pradėt braukti, tai jiem nebereiks ką saugoti. Nes ten yra priešta tiek visokų nesąmonių arba tiek griūvančių pastatų. Tik, pavyzdžiui, kas visi verkia, kad Lietuvoje griūna dvarai. Jie griūna todėl, kad niekas nesima jų tvarkyti, nes jie visi surašyti visus tuos registrus saugojimus. Kai tik žmogus, bet kuris išgirsta, kad ten dvaras ar kitas apleistas pastatas yra įtrauktas į kultūros paveldą, viskas atšoka, be kalbų, kadangi jisai puikiai žino, jam gyvent ramiai neduos. Taip. Ir jiems tvarkyto pastato niekas normaliai neleis. Visiškai taip. Ir ten to stovi, griūna, stogai įlūšta. Aš sakau, ką žinau ir ką matau, kadangi nu, turi tokį pomėgį pasivažinėti po visus apleistus dvarus, ypatingai po apleistus. Tu labiau turiu gerą gidą, toksai mūsų beje labai geras Patreonas skulptorius Vaidas Ramoška, čia tas Vilniaus angeliukų autorius. Vat, jis irgi fanatas tų dvarų, tai mes prasivažiuojam, pasižiūrim, matosi, kad dar visai, nu, visai tai yra, tarkim, kažkus prieš 5 ar 10 metų dar matyt buvęs visai neblogas pastatas, dabar viskas jau stogai lūžia, vanduo bėga ir įlieka tik nugriauti. Tu jo nebepastatysi, nes tai, o jie įtraukti registruose.